Filmas paremtas tikrais įvykiais. 1940 metais žiemą Vokietija ir Anglija kariavo Norvegijoje. Jų tikslas buvo kontroliuoti Norvegijos iškasenas. Kovos vyko tarp vokiečių bombonešių ir britų naikintuvų. Sniego kalėjimas. Turime praradimų štrankai? Ne. Švarcai? Aš sužeistas. Haukai? Haukai? Haukas miręs. Seržante, tinkamai sutvarkykite lakūno žaizdą, o aš nuspręsiu, kur mums toliau vykti. Tai aš mirsiu? Tikrai? Čia tik maža žaizda, lakūne. Pasiruošęs? Kodėl jis tęsė skrydį? Mes jau galėjome grįžti. Na taip, bet per vėlu apie tai galvoti. Leitenante. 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 Aš čia. Aš po sniegu. Kas nutiko? Aš prasmegau. Va, kas nutiko. Puiku. Jozefai, štai tavo knyga. Ką ten turi? Berlyne pralaukiau 6 valandas, kad gaučiau autografą iš Hitlerio. Sausainiai, šokoladas, sardelės, kopūstai ir alus. Alus? Dėl viso pikto? Taip. Teisingai. O kas toliau?
Eisim link kranto, ieškoti saviškių. Pareigūnas Haukas žuvo kovodamas už savo šalį. Sunkiais laikais, kai žmonės būdavo labai nusivylę, atrodantis nekalti vaikai, tapdavo didvyriais, pilni ryžto ir šaltakraujiški. Bet kad genijus save parodytų reikalingu viešoje minioje, nors ne visi išlaiko likimo išbandymus. Bet būna plieninis pasipriešinimas. Iš kitų pusės, atrodo, kad Hitleris su manim kalbėtų. Su mumis. Nesupranti? Mes buvom prieš 3 priešų naikintuvus. Ir išgyvenom. Netgi vieną numušėm. Čia -20, o mums netgi nešalta. Išjunk šviesą. Mums reikia taupyti akumuliatorius. Eisim štai ten. Atsargiai. Štrankai. Rogės per daug sunkios. Atsek jas. Ką? Atsek rogės.
Avižiniai drybsniai, sere. Vandens turim. Štrankai, užkurk ugnį. Norvegai apsirūpinę žmonės. Šūdas. Kas? Tik 2. Girdėjot? Nekenčiu prakeikto sniego. Esu įsitikinęs, kad tokia skylė gali būti tik Reicho dalimi. Stovėt! Kas ten? Nejudėkit! Kas jūs? Atleiskit! Anglai. Kas jūs? Anglijos pareigūnas ir jo lakūnas. Ką jūs čia veikiat? Mūsų lėktuvas nukrito. Maždaug už 2 mylių nuo čia. O jūs kas? Vokietijos lakūnai. Mūsų lėktuvą taip pat pamušė. Kągi. Užeikit. Leitenante. Ačiū. Spėju, čia neatsiras arbatos puodelio. Leitenantas Horcas Šopis. Seržantas Vorganas Štransas, pilotas Džozefas Švarcas. Aš kapitonas Devinportas, o čia mano kulkosvaidininkas Smitas. Kur jūs nakvojot? Lėktuve, o jūs? Sniege. Panašu į medžiotojų namą. Keliauninkų prieglobstis. Mes su Smitu būsime čia. Ne. Čia mūsų lovas. Jūsų? Taip. Mes visi ką tik atėjom. Kada jūs spėjot jas užimt? Geriau, jei jūs miegosite čia. Kodėl? Klausykit, mes ir taip leidom jums užeiti. Taip, bet čia norvegų namelis. Jeigu spręstų jo savininkai, ką jie leistų? Tave ar mane? Jeigu čia būtų okupuota teritorija, tai aišku, jie leistų mane, o vėliau ir anksčiau ji bus okupuota. Tai eikit sėst čia. Aš Britanijos pareigūnas ir neklausysiu jūsų įsakymų. Nuo šiol jūs oficialiai skaitotės karo belaisviais 3 Reicho. Ir aš įsakau jums stotis ten. Dėjau aš ant jūsų 3 Reicho. Tylėt! Ir niekada daugiau taip nekalbėk. Čia išskirtinė situacija, leitenante. Ir mums reikia bendradarbiaut. Mes taip ir darysim. Tik dabar jūs mūsų belaisviai. Leitenante, galima aš jos nušausiu? Ne. Gal galit kalbėti angliškai? Kodėlgi ne?
Gal galima angliškai? Betgi jie mus nužudys, kai tik turės galimybę. Gerai. Galiu jūs nužudyt? Taip. Taip, aš tau duodu leidimą. Nagi. Užmušit mus? Bet jie gali mums ir praversti. Kaip įkaitai. Jie gali padėti paslėpti mūsų pėdsakus, kai reikės iš čia išeit. Tai man palikti juos? Taip. Manau, tai bus geriausia. Tu kaip pudrą rankose laikai, o ne kaip pistoletą. Rankas ant lovos, tai ne prašymas, tai įsakymas. Es beginkliai. Puikumėlis. Užkursime ugnį. Norėčiau atgaut. Mes prižiūrėsim ugnį. Jį padovanojo man tėvas 15 metų proga. Jis neša laimę. Laimę sakai. Apsižvalgyk. Kai viskas baigsis, mes tau jį grąžinsim. Duodu tau savo žodį. Ne, aš jums nenusileisiu. Žiebtuvėlis bus pas mane. Ir kai jums jo prireiks, jūs paprašysit manęs. Kam sudaryt problemas dėl smulkmenų? Čia nesmulkmenos. Ir problemą sudarote jūs. Sušikti vokiečiai. Atgal. Tyliai. Noriu jums kai ką paaiškinti. Jūs karo belaisviai. Pasiliksite su mumis čia, kol nepagerės oras. Rytoj mes eisim prie jūros, kur jūs busit nuvesti į lagerį. Ar aišku? Manau, viskas aišku, ar nesmitai? Sudėjo visus taškus ant į. Čia anglų pusė, o čia vokiečių. Jeigu norėsit pereiti į mūsų pusę, turėsit paprašyti. Kitaip mes šausime. Ar supratot? Taip. Tiesa. Bet jei žiūrint į Ženevos konstitucijos teises, jūs turėsit mus maitinti 3 kartus per dieną ir norėsim sporto salės. Nepergyvenkit, mes būsim teisingi. Sunku būtų pavadinti jūsų diktantą teisingu. Tokioje situacijoje mes galėjom jums paleisti ir kulką į kaktą. Pas mus bendras maistas. Stogas ir lovos taip pat. Sporto salė ir Norvegijos gamta jūsų paslaugoms. Dar klausimų bus? O tualetas kur? Tualetas lauke. Ir į kairę. O čia tualetinis popierius. Čia ne tualetinis popierius. Plėšykit smulkiau. Provokuok jos mitai. Priversk jos nervintis. Gerai. Taip, sere. Štrangas eis su tavim. Ir parneškit malkų.
Kuo tu vardu? Mano tai Smithas. Nagi dar kartą. Aš Smithas. O tu? Kuo tu vardu? Štrankas. Tai ką, Štrankai? Patinka Norvegija? Nemanau. Man irgi nepatinka. Ar tiesa, kad jūs valgo tik sasiskas? Ei, Štrankai! Nesušalai? O gal tu per daug durnas, kad sušaltum? Viskas tvarkoj? Taip. Padėk jam. Pirmin. Reikėtų pataisyti raištį, Štrankai. Tas dičkis visai nekalba angliškai. Jisai visai nekalba. Jūs kieno pusėje, serė? Viskas blogin? Ne. Reikia išvalyti žaizdą. Baisu, atrodo infekcija. Tau uždrausta peržengti liniją be leidimo. Kaip pasakysit? Nėra blogai. Norėjau tik padėti. Aš tarnauju karališkoms oro pajėgoms ir Smithas taip pat. Mes atsisakom valgyti nuo grindų. Kam jūs vėl darote problemas? Problemas? Aš noriu valgyti nuo stalo, kaip ir jūs. Tai problema? Ne. Visai ne. Padėkit man. Prisėskit, serė. Ačiū, Smithai. Skanaus apetito. Skanu. Šitą? Tu gal juokauja, priduoda jėgų, a ne? Vokietijos kareiviai gali tai valgyti savaitėmis. Ką, vokiečiai tiek mažai valgo? O tai kam jūs tą Lenkiją užėmėt? Visi mažai? Užsičiaukit.
Tu, eik į savo lovą. Dabar skanu? Ne, tiesiog nenoriu, kad nacistai viską gautų. Jums reikėtų savo pilotą išmokyti gerų manierų. Tai ne jūsų reikalas. Kapitonė Devenportai. Jūs teisus. Tai ne mano reikalas. O gal jis tiesiog klauso mano įsakymų? Kodėl mes negalim tiesiog pasėdėti ir pakalbėti kaip civilizuoti žmonės? Tiesiog pakalbėti. Pokalbis. Apie ką? Apie bet ką. Gerai. Galima apie politiką. Nelabai vykus idėja. O mašinos? Vokiečiai gamina mašinas. Geriausias pasaulyje. Taip, bet pačias nuobodžiausias. Britų mašinos turi stilių ir išvaizdą. Taip, sutinku, bet jos dažnai genda. Ir ką? Negi tu vestų moterį vien dėl to, kad ji patikima ir kiekvieną rytą 7 paduoda pusryčius? Aš manau, tai yra gerai. O kaipgi aistra ir rizika? Be siurprizų nuobodu gyvent. O kaipgi jums J.C. Owens? Negrasi veikia jūsų geriausius sportininkus olimpinėse žaidynėse. Jis geras sportininkas ir nusipelnė pergalės. Vyručiai, blin, mes užstrigome šitoje skylėje, o kalbame kažkokius niekus. Nors visi norime iš čia ištrūkti ir grįžti pas savo merginas. Ką? Jūs Vokietijai turit merginas? Šiąnakt būčiau turėjęs pasimatymą su Sheila. Ji dirba barmene, bazei. Mėlynos akis, degantis raudoni plaukai ir afigiena figūra. Visi aplinkė sukinėjęs, bet niekam nesiseka. O tu pagavai savo laimę. Taip, aš ją išlošiau. Tiksliau, ji mane išlošė. Aš daugkartinis dartų čempionas. Kada pirmą kartą mes su ja susitikom, ji man sako, Smithai, tu man patinki. Ir jeigu tu mane ploši, aš būsiu tavo. Ir tu ją aplošiai? Ji laimėjo 3 kartus iš eilės, viskas buvo sąžininga. O likus dieną iki mūsų skrydžio, aš radau šitą popieriaus gabalėlį. O kas tenais? Laukiu nesulaukiu revanšo. Grįžk pas mane greičiau, su meile, Sheila. Ir paskui jūs mus numušėt. O kaip Dičkis? Jis turi merginą. Štrankas turi šeimą, žmoną ir 3 vaikus. O bent su jais kalbos, jo šeima jo didžiuojas. Turėjo šeiminį verslą, 2000 darbininkų. Bet išėjo savanoriai frontą. O kam? Kad tarnauti savo šaliai. O mažasis Hitleris, kas pas jo? Mama? Jo mama mirus. O kaipgi tu? Tavęs kas nors laukia? Negi pas visų turi kažkas būt. Pas manęs yra? Laikas užsiimti indais. Jūs su Smithu tuo ir užsiimsit. Tu neatsakėjai klausimą. Atsakiau. Jūs plausit indus. Bijau, kad negalėsiu. Kodėl? Virtuvė vokiečių pusėj.
Tavo kompose yra spiritas. Jo galima būtų išvalyti žaizdą. Negi jūs šito Litvafė nemokė? Aišku, mokė, bet tokiu atveju mes liktume be komposo. Mes randamės maždaug 52 laipsniai ir 30 kelios sekundės. Tai ką mes, apie 4 kilometrus? Tai rytoj planuojam vykti? Taip. Tikiuosi, jūs žinot, kad vakarai ten. Ne, ten. Prieš tai, kai sudaužėt kompasą, reikėjo pasitikrinti. Vakarai ten. Aš galiu tai rodyti. Tavo šalikas šilkinis? Taip. Gali man jį paskolint? Reikia leidimo sienos perėjimui. Šilkas į magnetinę adatą. Kągi, leitenante, jūs buvote teisus? Įdomus kompasas. Šitą technologiją kiekvienas iš Litvafą žino. Man reikia pamiršt. Nagi, baikit, kur aš pabėgsiu? Jūs nelaimėsit šito karo. Tu ką, sasiskas pašildytas valgai? Tu mane permižai, elniau. Sveikinu. Štrankai. Štrankai. 2 valanda. Dabar tavo eilė. Džozefai. Sapnavau, kad anglai mane suvalgė ir jie juokias iš manęs. Jie miega. Aš nepasitikiu jais ir nereikia. Mes ginkluoti, nepergyvenk. Mes bombarduojam jų laivus, numušinėjam jų lėktuvus. Kodėl negalėjom jų paprasčiausiai nužudyti? Jie mums gali būti reikalingi kaip belaisviai. Leitenante, kur jūsų pistoletas? Mano rankoje.
Laikas keltis. Išvykstam už 1,5 valandos. Mes geriau pasiliksim, jeigu jūs nieko prieš. Gal norit veidrodį? Kodėlgi ir ne? Tikiuosi, nereikės pasiimti šūkių. Mes randamės čia. Eisime tenais, link kalnų. Jūs matėt, koks oras. Ten žemė su dangumi maišosi. Pareigūnė, mes nebeturim maisto ir nebeturim kuo kūrentis. Mes išvykstam dabar. Leitenante, turiu pasiūlymą. Kodėlgi mum neišsiskyrus dabar? Ne. Kodėl? Tokios taisyklės. Kodėl jūs vokiečiai tokie išprotėję dėl taisyklių? Jums to nesuprast. Dėl to Vokietija ant žirgų, o jūs jojate ant šluotų. Jojame ant šluotų? Pas mus viskas gerai. Gerai? Pramerkit akis, pareigūne. Čionais. Štrankai, daugiau nebegaliu. Kelkis. Leitenante. Leitenante. Stop. Štrankai. Leitenante. Eik pėdsakais. Čionais. Mes turime grįžti. Atgal į namelį. Nagi, pradėkim žiūrėti teisybę į akis. Mes mirsime čia. Leitenante, kodėl mes neapsisukome? Aš nesuprantu. Visi lėktuvai turi. Užtenka. Mes galėjom grįžti. Argi ne? Tai buvo įsakymas ir aš priėmiau sprendimą. Bet čia nėra ko aptarinėt. Ir kaipgi mes čia išgyvensim? Mes turime lovas, yra balkiai, galime išrinkti grindis ir sienas. Tu, padėk jam. Žinau, ką mes valgysim. Mes ką, tikrai valgysim samanas? Skanu ir daug vitaminų. Taisyklė numeris 1. Jeigu daug vitaminų, tai skonis šūdinas.
Skanu. Taip, neblogai. Steikas būtų geriau, galima pabandyti pamedžiot. Sriuba jam irgi nepatinka. Nesakau, kad sriuba blogai, balvonė, sakau, kad steikas nepamaišytų. O gal Hitleris valgydavo tik sūrį? Aš nevalgau tik sūrį. Tai kodėl tu toks nususęs? Užtenka. Smithai, o tu tikrai dar tu čempionas? Tai aišku. Aha. Duok man 3 kulkas, pingvinė, ir aš tau įrodysiu. Stokis. Taip, stokis, Švarcai. Dabar parodyk man kurią nors jo sagą. Ką? Saga vietoj taikinio. Štai šita. Nejudėk. Pasisekė. Nejudėk. Trečią kartą nesigaus. Jūs buvote teisus. Leitenante, jis tai specialiai padarė. Būtum tu matę savo veidą. Nepriimkit kaip pagirimą, tačiau nuo jūsų sriubos man išpūtė pilvą. Ką? Aš norėčiau pašikt. Man taip pat reikia. Šaunuolis, Smithai. Ačiū. Kapitonė Devinportai. Dėkoju. Šiauriniai elniai. Elne, nušaukit jį. Elniai, ateikit čia ir nušaukit jį. Šūdas. Grybai jūs. Ten 15 elnių. Priešais mane. Žinau. Jie jau nubėgo. Blin. Džozefai. Turiu pripažinti, antra dalis labai patiko, mano šiknai. Tu idiotas. Aš užmušiu tave. Pasitrauk. Džozefai, duok pistoletą. Pasitraukit.
Duok pistoletą. Tau galas, tikiuosi atsiprašysi jos mitai. Už ką? Tu privalai atiduoti man pistoletą. Jis įžeidė Führerį. Tu vokiečių pilotas. Vokiečiai visada didžiuodavo savo discipliną. Nereikia pasiduoti emocijom. Pasitrauk. Jam galas. Leitenantas jums davė įsakymą. Privalai paklusti. Turi paklausyti savo vado ir nuleisti ginklą. Tu juk nenori pažeisti įsakymo. Aš nedaviau jums leidimo pereiti linijos, pareigūne. Ginklus ant žemės. Tuoj pat. Ir atspirk juos. Šaunuolis, mitai. O tu eik ten. Jūs imat mūsų belaisvę? Teisingai. Pagal Ženevos konstitucijos teises, taip, aš žinau. Taip, jūs žinote. Bet ar galėsit priimti ant savęs atsakomybę? Taip, dabar pasikeisim vietomis. Džozefas nėra geroje būklėje. Jam bus ir ten gerai. Tiek to, tegul jis pasilieka. Tegul Štrankas perneša visus pavojingus daiktus į mūsų pusę. Tuoj pat. Vykdyk. Ir kirvi. Turiu klausimą. Va jūs užėmėt pusę Europos. Ir ką jūs jaučiat? Nežinau, aš tiesiog lakūnas. Pagalvok labiau. Man liūdna. Tai kodėl tu tom užsėmė? Įsakymai. O kada Hitleris nusiramins? Kai užims Kiniją? Gali būti. Ir kokio velnio jiem ta Kinija? Jiegi kiniškai nesupranta. Tu teisus? Ir paskutinis klausimas. Kas leidžia jums galvoti, kad jūs geresni nei kiti? Gal mes tokie pat kaip ir jūs? Nesupratau? Anglai užėmė pusę pasaulio lygiai taip pat, tai netiesa. O kaipgi Indija? Kolonijos. Jūs ėjote į vieną ranką pasiėmę ginklą, į kitą Bibliją ir ėmėt, ką norėjot. Mes čia dėl tos pačios priežasties, tu išprotėjai. Negi. Mes čia tam, kad užstot Norvegiją nuo jūsų. Ką? Jums reikia daugiau įtakos šiame regione. Ką mums tai? O tu ką nežinai? Iškasenos. Iškasenos pramoniai. Lėktuvams, laivams, ginklams. Visi mes tik dėl to čia. Tokia jau ta istorija. Visiems reikia resursų.
Mes nebeturime valgyt. Ką jūs darysit? Parnešim dar samanų. Nueisiu, nušausiu elnę. Patenkinti? Pasimk štranką. Kam? Tai įsakymas. Kelkis štrankai. Kelkis. Tau pravers dar vienas ginklas medžiokliai. Šito taip pat. Nemanau, kad tai gera idėja. Aš neprašau galvoti, tiesiog padaryk. Čia buvo elniai. Aš juk sakiau. Tęsk. Kirvį prašyčiau. Puiku. Padėk man. Puiku. Ašgi sakiau, gal baigtų mane moralizuot. Ką tu darai? Gal ir nelabai mandagu, tačiau čia ne klubas, o karas. Gal geriau padėk man. Kodėl tau tai patinka kontroliuoti? Patinka valdžia? Aš teisus? Kodėl? Pažiūrėk į mane. Pažiūrėk į mane. Geras šūvis. Tu kažką pasakėjai? Taip. Kodėl tu anksčiau tylėjai? Nebuvo ko sakyt. Kas su tavim daros po velnių? Aš nevykėlis. Nesąmonė, tik nepaleisk. Taip aš toks. Ką turiu omeny? Aš blogas lakūnas. O aš puikus lakūnas ir tu mane numušiai. Per savo pirmą skrydį sudaužiau lėktuvą. 2 žmonės žuvo. 3 mėnesius prabuvau kalėjime. Bet prasidėjo karas ir man davė antrą šansą.
Antrą kartą trenkiausi į angarą. Dabar pražudžiau vieną žmogų. Ir pažiūrėk į Josefą. Prašau, tik nepradėk. Atleisk. Kodėl tu ėjai savanorius? Gi tau jau beveik 40. Turėjai daug pinigų. Kodėl? Tai buvo mano pareiga. Nesąmonė. O ar tu norėtum vadovauti 2000 žmonių? Popieriai, atsakomybė, visą laiką darbe. Ne už ką. O dėl to aš ir išėjau į frontą. Ir sutikai mane. Eime. Štrankai. Padėk. Padaryk ką nors. Taip. Nuleisk ginklą. Ne, tu nuleisk. Iš kur pas jo ginklas? Ilga istorija. Aš nuleisiu ginklą, jei tu padarysi tą patį ir atsidursiu vokiečių lagerį. Ne, ačiū. Vykdyk, Smithai. Mes turim bendradarbiauti. Išmesim ginklus, padarysim taiką ir... Ir ką, gyvensim kaip viena didelė šeima? Pasitikėk manimi, Smithai. Ant skaičiaus 3. 1, 2, 3. Na va, ir viskas. Kada tu išmesi kitą pistoletą? Vykdyk, Smithai. Dabar jau viskas. Reikia išmesinėti jį. Taip. Sere, jūs namuose daug medžiodavot? Taip, bet tuom užsiimdavo kiti žmonės. Kaip manot, ką jie darydavo? Paduokit man peilį. Nagi, negi tai sudėtinga. Kas? Pirmiausia, reikia nupjauti galvą. Mėgsti gamint? Niekada seniau nesu bandęs. Niekada? Ne. Niekada nepadėdavai mamai? Ji taip pat nemokėjo gamint. Kvepia skaniai.
Užuodi kvapą. Bijau, tai gangrena. Tu įsitikinęs? Man labai gaila. O Dieve. Reikia amputuoti jo ranką ir ligoninės. Kaip mes tai padarysim? Kirviu. Reikia užvirinti vandenį. Paimkit viską, ką galima sudeginti. Lovą, grindis, Smitai. Parnešk sniego. Paruoškite kirvį, o tada... Reikės kažkaip sustabdyti kraują. Leitenante, aš kai ką radau. Vytinta mėsa. Kodėl jie čia paslėpė? Kad vokiečiai nerastų. Gal išgerti? Gera idėja. Pasiruošę? Džozefai. Džozefai, atsibusk. Džozefai, mes radom šnapso ir surengėm rungtynės, kas kurį pergers. Tu turi mums padėti. Nagi pradedam. Už Liverpoolį. Išgerk daugiau, mes turim prieš jos laimėti, Džozefai. Taip, taip, mes laimėsim. O kodėl tu negeri? Nagi, Smitai, jie mus aplenks. Gerk už Führerį. Už Vokietiją gerk. Vokietija, Vokietija. Geriausia pasaulyje šalis. Nori, kad aš tai padaryčiau? Ačiū. Bet ne.
Mes laimėjom. Taip, tu laimėjai. Viskas gerai. Ką jūs darot? Nieko prieš. Ką darysim su ranka? Nežinau. Reikia jos atsikratyti. Mes negalim, ji priklauso Džozefui. Kam jam jinai? Kokia nepatogi situacija. Reikia kažką daryti. Galėtumėm ją į kažką įvynioti ir palaidoti lauke. Taip. Užkasim ranką ir padarysim nedidelę ceremoniją. O gal tegul sprendžia pats Džozefas? Taip. Mes palauksim truputėlį. Eikit jūs mižniai. O dabar galim išgerti. Norvegijos karinė bazė. Gerai, pakalbėsim rytoj. Ačiū. Taip. Mačiau numuštą vokiečių lėktuvą. Netoli Kaistungafto. Tai štai kur jie. O ekipažas kur? Nežinau. Rytoj apžiūrėsim šią vietovę. Tavo eilės, Mitai. Pasakyk mums, kaip tu suviliojai Šeilą. Ne už ką. Nagi. Aš parodžiau jai savo pimpalą ir ji nukrito be sąmonės. Kartais taip nutinka, ji tikriausiai pamiršo užsidėti akinius. Nagi, Smitai, papasako, ką tu padarėjai. Gerai. Aš jai padainavau. Tu dainavai? Užsiropšiu ant pakilos ir sudainavau. Štai ir viskas. Ir kągi tu dainavai? Stebuklingą Ozo šalį. Aš žinau, kad jai patinka ta daina. Velniai griebtų. O mums padainuosi? Ne už ką. Nagi. Ne. Tu nemoki dainuot. Moku. Tada padainuok. Man reikia pamiršt. Šį kartą be rungtynių. Melagis. Melagis.
Dabar tu. Aš galiu... Over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me, where troubles melt like lemon drops way above the chimney tops. That's where you'll find me. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why, then oh why can't I? Bravo. O jūs, kapitonė, ką nors parodysite mums? Aš tai taip. Ir tai nublanks jūsų visas pasirodymas. Visiškai nublanks. Ir kasgi tai bus? Užmerkit akis. Dabar galite atsimerkti. Iš kur tu tai gavai? Norėjau juos išsaugoti, kol dasigausim iki jūros. Bet manau, dabar tinkamesnis momentas. Per šitos kaifiškus kasekus aš ir taip matau jūrą. Ką? Per šitos kaifiškus kasekus matau jūrą. Mano kova. Adolfas Hitleris. Ponai, man buvo didelė garbė būti su jumis. Jeigu tu galėtum užsiimti kažkuom kitu, ką tu veiktum? Kvailas klausimas. Kodėl? Kas, jeigu tavo kompanija sugriūtų, o tavo tėvai pasakytų, kad čia nėra ateities ir užsiimk štrankai kažkuo kitu? Kodėl aš su tavimi turiu tai aptarinėti? Tu neturi principų. Aš turiu principus. Nori pasakysiu? Ne. Daryk tai, kas tau patinka. O kaipgi atsakomybė? O kaipgi atsakomybė, kad nori būti laimingas? Pakelk kairę ranką. Tyliai. Matai, tu visada darai, kas tau liepiama. Niekas manęs nevertė eiti savanorius. Bet tu tai padarėjai, kad pabėgtum nuo šeimos biznio.
Tai ir yra tavo pasirinkimas. Taigi klausiu tavęs dar kartą. Kada užsiimsi tuo, kas tau patinka? Labanakt. Kas nutiko? Jos nėra. Tau buvo gangrena. Tu galėjai numirt. Ji vis dar skauda. Pažiūrėk į mane. Tu atidavėjai savo ranką už Führerį. Jis tavimi didžiuotus. Suvalgyk šokolado. Mes jo turim daug. Dabar mes eisim namo? Taip. Dabar mes eisim namo. Manau, jums su Smitu laikas būtų išeiti. Jūs tikras? Džozefui geriau, bet mes jūs tik stabdytumėm. Aš turiu pasiūlymą. Taip. Nuo kalno aš pažiūrėsiu, kur geriau eiti, o jūs darykite rogės Džozefui. Tada eisime visi kartu. Tu moki slidinėti, Smitai? Aš slidinėdavau vaikystėje, sere. Profesionalas. Puiku. Aš eisiu su tavim. Gerai. Čia gražu. Tai jau tikrai. Galima čia būtų pasilikt, kol nepasibaigs karas. Tau gal vertėtų pasilikt, nors tu ilgėtumės namų. Žmona nuo manęs išėjo prieš savaitę. Jie išėjo pas mano geriausio draugo. Man labai gaila. Norėjau jai padaryti didelį įspūdį, bet nuėjau per toli.
Ir štai mes čia. We are. She'll be back. Jis sugrįž. They've just- Jie išvažiavo iš Vokietijos. So I suppose Tai it's tu rimtai serious. galvoji pasilikt? We could Galima probably po šituo pakišti porą slidžių. with nails. Kaip tu manai? Taip. Kodėl tu sakai taip? Aš laimėjau. You did not. Ne. Visada norėjau būti dailininku. Nu tai ir tapk juo. Go for it. O kaipgi pinigai? Go to Važiuok į Paryžių ir piešk turistus. Išsinuomok pigų kambarį ir tap bagemu, merginos myli tokius. Vyksta karas. Ir taip ir neš trankai. Mano tėvas labai nusiviltų. O gal ir ne? Tu nepažįsti mano tėvą. Atrodo, jis tavęs irgi nepažįsta. Gražu. Va, ten pats lengviausias kelias. Štai ir mūsų planas, štrankai. Grįšim pas saviškius, o po to neskubėdami judėsim link to kalno. Jeigu mes pateksim į Britanijos teritoriją, jūs eisit į rytus. Arba atvirkščiai. Geras planas. Judėkim greičiau, o tai tu pradedi man patikti. Judėkim, aš tave pamokysiu slidinėt. It's all about Maisie. Aš per daug greitas varžovas, ar ne? Traukis iš kelio, sasiskų valgytojau. Anglija pirmin. Štrankai, prabusk. Wake up! Kvaili anglai. Štrankai. Rankas aukštyn. Nešaukit. Aš anglas. Ką? Jis anglas? Apieškokit jį. Viskas normaliai. Tu saugus. You're safe now. Stokit. Rankas aukštyn, ginklus ant žemės. Greitai. Aš Britanijos pareigūnas.
Ne. Kelkis. Kam? Aš surasiu jo šeimą. Turiu jiems kai ką pasakyti. Turėsim apie daug ką pakalbėti, kol leisimės nuo kalnų. Judėkim. Judam. Jūs pamušėt vienas kitą. Balandžio 27 dieną. Atsakykit. Taip. Ir jūsų Smithu miegojot lėktuve. Taip. O kitą dieną atėjot prie to pačio namelio kaip ir vokiečiai. Taip. Ar ne per daug sutapimų? Taip. Ir jie jūs paėmė į belaisvę, taip kaip jie turėjo ginklus, o jūs ne. Teisingai. Bet pas jūs rado ginklą. Kitas dar buvo namelyje. Taip. Tada aš kažko nesuprantu. Kodėl jūs jų nenušovėt? Šitą informaciją nukeliausiu Norvegijos štabą, o iš ten jūsų vadovybė. Aš ne ekspertas, bet yra tikimybė, kad jie jūs palaikys išdavikais. Jūs abu, įeikit. Leitenantas nori kažką jums grąžinti. Jūs kažko norėjot, leitenante? Taip. Tai priklauso kapitonui. Tai tiesiog žiebtuvėlis. Jūs norite jį grąžinti? Taip. Iš kur jis pas jūs? Buvau atėmęs. Tai viskas, leitenante. Taip. Eime su manim. Leitenantas Horsas Šopis papasakojo mums lygiai tą patį, kad paėmė jūs į plieną ir taip toliau, bet aš jumis netikiu. Ir jeigu aš rasiu nors mažiausią įrodymą, jūs pasigailėsit. Klausyk čia, tu kvaila amerikietiška iškamša. Kol tu čia sėdėdama šildei savo subinę, mes bandėm išgyventi viename namelyje su vokiečiais. Ir mes išgyvenom. Dauguma. Ir dabar aš atgavau savo žiebtuvėlį.
O ant viso kito man nusispjaut. Dar kas nors? Ne. Tai gerai. Eime, Smitai. Judinkis. Čionais. Portsas Šopis praleido 7 metus Kanados kalėjime. Po kelių dienų, kai Devinportas ir Smithas grįžo į Angliją, buvo išsiųsti į užduotį Tronheime. Jie tenais buvo numušti. Devinportas papuolė į belaisvę ir iki karo galo praleido vokiečių lageryje. Smithas žuvo. Štrankas buvo palaidotas Tronheimo kapinėse. Džozefas iki karo galo taip pat prasėdėjo lageryje Kanadoje. 1977 metais Horstui paskambino į Müncheną. Tai buvo Devinportas. Ir jį pakvietė į Londoną. Tuomet buvę priešai ir susitiko, bet kaip draugai. Vertimas ir garsinimas priklauso Kinofano komandai. Garsino Niudov.